elektrą, žodžiu, šituos dalykus, o visą apdailą sienos teks patiems iš savos kišenės. Na ir apie matematikos egzaminą, abiturientai pirmą kartą po daugelio metų sako, egzaminas buvo lengvas ir tikisi labai gerų rezultatų. Tai tikėkimės, kad tos nuojautos pasitvirtins. Ir dar, žinau, vienas labai įdomus reportažas žiniuose apie poilsiautojus ir jų daiktus. Tai žinios pakimirkos, likite kartu. Kas to pasakė? Tai yra puikaus balanso mineralinis vanduo. Taip pat šis vanduo turi mano mylimą druskingumą, tačiau jo ne per daug. Labas vakaras, LNK žinios apie pirmadienio įvykius Lietuvoje ir pasaulyje kviečiame žiūrėti. Aš Gintaras Deksnys ir pirmiausia laidos santrauka. Europos parlamento rinkimuose daugiausiai balsų surinko konservatoriai, nors laimėjo tik didžiuosiuose miestuose. Gražulis galės linksminti Briuselio politikus. Blinkevičiūtė darbo vietą pasirinko, bet atskleis tik šeštadienį. Kraštutinių ar net atvirai prorusiškų politikų Europos parlamente bus panašiai kaip iki šiol, tik Vokietijoje ir Prancūzijoje triumfuoja kraštutiniai dešinieji, įveikia Šolco ir Makrono partijas. Tad Prancūzijos prezidentas paleido parlamentą. Kaip matome, Europa sukasi į dešinę, tą šitie rinkimą labai aiškiai parodė. Daug kai kur, taip liaudiškai tariant, ant posūkio šiek tiek užmeta. Matematikos egzamino abiturientai šiemet pagaliau liko patenkinti. Sako, labai bijoja, bet užduotys anot jų nebuvo sunkios ir tikisi gerų įvertinimų. Daug lengvesnis negu praeitų metų, nes aš sprendžiau paskutinių kelių metų. Nebuvo kažko labai netikėto. Šiam su didesniu pasitikėjimu nei po anglų egzamino. Vilniuje pradėtas atstatyti sprogęs Viršuliškių daugiabutis, ardomos griuvusios plokštės. Meras tikisi, kad gyventojai namo grįš dar šiemet. Kai prasidės šildymo sezonas, jau sistemos būtų paruoštos ir būtų galima bent jau atiduoti va, tai viduriniai namo daliai tos butus įsirenginėti. Bus komunikacijos, šildymas, vanduo, dujus, elektra, a sienos, tam grindys, tai jau žmonės patys tvarkys. Gegužė atpigo kai kurios šviežios daržovės. Prognozuojama, kad lietuviškos šį sezoną bus pigesnės dėl neįprastai šilto pavasario. O tarptautiniai renginiai ir koncertai pakėlė viešbučių kainas. Stambi kruša atakavo lėktuvą iš Maljorkos į vieną skraidinantį 173 keleivius. Visiškai sudaužė orlaivio nosį ir pilotų kabino stiklus. Dubajus tapo nardytojų svajone. Ten sukurtas giliausias pasaulyje baseinas su restoranais, gatvėmis ir automobiliais po vandeniu. O Havajų policija sumanė, kaip paplūdimiuose sumažinti vagysčių. Nepalikite vertingų daiktų be priežiūros pleže, o įsidėkite juos į neperšlampamą maišelį ir neškitės į vandenį. Nesuvokiama. Tai to nedarysite? Ne, tikrai neketinu. Lietuva išsirinko 11 žmonių, kurie važiuos dirbti į Briuselį. Su trimis mandatais šiuos rinkimus laimėjo konservatoriai, bet sako girtis nenori, nes juos vėl vadins arogantiškais. O socialdemokratų lyderė Vilija Blinkevičiūtė vis dar atvirai nepasako, kad Europos parlamento neatsisakys, nors tą galima suprasti iš kitų jos žodžių. Panašiai nuo klausimų įsisukinėja ir išrinktas vardan Lietuvos atstovas eurokomisaras Virginijus Sinkevičius. Liberalų sąjūdį aplenkė ir Lenkai, ir Gražulis, o laisviečiai užėmė ketvirtą vietą. Šie jau skelbė, kad jie pagrindiniai Lietuvos liberalai. Dar dvi liberalios partijos aiškinosi, kiek įtakos tokiems rezultatams turėjo savaitgalį vykusios LGBT eitynės. Apie viską išsamei Eglė Raškauskaitė. Vilija Blinkevičiūtė šį rytą tarp durį derino, su kuo sėdės lėktuvė į Briuselį. Sveikinu.